lankau Verknę visus 15 metų nuo jo susikūrimo. Lankiau, lankau ir lankysiu. Penkiolika metų tai visai mažai. Dar 15 ir dar 15. Kaip smagu mums susibėgti vakarais. Mes čia dainuojame, kartais gerime arbatą ir šauniai pailsime. Socialiniai tyrimai teigia, kad žmonės tie, kurie priklauso kolektyvams, tie, kurie renkasi vakarais, tie, kurie kuria ir paskui savo kūrybą parodo visuomeniai, kitiems žmonėms, kitiems kolektyvams, iš tiesų gyvena ilgiau ir yra sveikesni. Verknės durys, vartai visada yra atviri, prašom jungtis prie mūsų, mes jūs kviečiame, būkim kartu. Jei atvirai, vadovų visai nesijaučiu, nes niekas manęs nemokė būti vadovu. O mokiausi aš aktorystės ir atlikėjo profesijos. Atlikėjas tai yra ir vokalistas, ir muzikantas. Tai va mano abi profesijos, ir atlikėjas, ir aktorystė yra susijusios su scena. Tai ir mokau ansamblį groti, dainuoti ir kaip sceniškiau elgtis scenoje. Sako, žmogaus gyvenime nieko nevyksta be reikalo. Viskas vyksta taip, kaip yra suplanuota, o suplanavo kažkas aukščiau mūsų. Tai ir neuždavinėjau klausimų, kodėl aš jau 7 metus važinėju į Verknę
beveik 100 kilometriukų, reiškia, taip turi būti. Kai pradėjau dirbti, Verknėje buvo etnografinis ansamblis, o etnografiniai ansambliai dainuoja tik to krašto dainas. Reiškia, Verknėje reiktų dainuoti tik Aukštadvario krašto dainas. Ir man tai yra per siaura ir plus aš nesu etnospecialistas. Todėl iškart vadinamės folkloriniu ansambliu ir dainavom visos Lietuvos liaudies dainas. O dabar dar keičiam. Ir dabar esam tiesiog instrumentinis vokalinis ansamblis ir dainuojam, ką norim. Folkloras, romansai, patriotinės dainos, modernizuotas folkloras ir dar bet ką tik norėsim, tą ir dainuosim. Moterėlė sako, Vaidai, tik tu nesugalvok nuo mūsų pabėgti. Tai aš galiu pasakyti, taigi ne nuo manęs priklauso, kažkas aukščiau mūsųgi viskas sugalvojo, kas pa žmogų gyvenime turi vykti. O dar iš savo daržo galiu pasakyti, kad ansambliečiai keičiasi ir kažkas lankė, nustoja lankyti, kažkas lankė, nustoja lankyti ir vėl atėjo. Kažkam biški sveikatos problemėlių, aišku, linkim labai sveikatų. Tai aš galiu pasakyti, mieli ansambliečiai ir ansamblietės, neišsilakstykit ir nepalikit manęs vieno. Ir šiaip kreipiuosi į aukštadvariečius, ateikit į Verknę. Nebūtinai priklausyti ansambliui, ateikit šiaip į repeticijas padainuot, pabūt kartu. Dainavimas atgaivina, dainavimas gerina nuotaiką, dainavimas gydo. O Verknytei linkiu gyvuoti dar ilgiausius metus.